Nu ką, draugai, dėkui, kad jūs prabalsavote, iš tikrųjų, aš kaip ir norėjau, taip ir vyko, numeris vienas, iš tikrųjų, man labiausiai ir įstrigo, ta pati spalva Emerald Green yra kažkas nerealaus. Pasižiūrėkite dar kartą nuotrauką, jūs daugiausiai balsų būtent atidavėt už šitą numerį, už šitą spalvą, ją ir užsakiau, šios savaitės pabaigoje arba sekančios jau savaitės pradžioje turėtų atvykti šitą plevelę. Šiandien man kaip tik skambino dažytojas, pasakė, kad šios savaitės pabaigoje turėtų jau užbaigti mano automobilį, jam tik tai reikia atvežti slenkščius, pas mane M-kiniai slenkščiai ir M-kinis bumperis, reikia nuvežti, kad jisai nudažytų ir viskas, automobilis bus paruoštas būtent jo apklijavimui. Šiandien labai buvo įdomi diena, šiandien kaip tik atvažiavo pas mane ir iš AutoVision'o mano bičiulis, aš sakau, viskas, sakau, penktadienį, šeštadienį turėčiau atsiimti mašiną, sakau, kada jau galima pas tave atvaryti. Sako, nesijaudink, vieną savaitę tau reikės pavažinėti, aš norėčiau, kad dažai šiek tiek, sakykim, taip pabūtų, kad šiek tiek jau pamatytų oro, tos drėgmės ir viso kito, ir jau po savaitės važinėjimo, po savaitės laiko jau atvarysi pas mane ir padarysim. Tai reiškia, maždaug spalio 20, kažkur 5-27 dieną jau turėčiau aš gauti visiškai apklijuotą savo automobilį. Dar vienas naujienos draugai, tai atvažiavo šiandien, ne vakar, vakar gavau nuotrauką, atvažiavo iš Kauno apklijuotas mano dashboardas, tai yra priekinis skydelis. Kaip žinot, mano automobilis yra iš JAV ir buvo du pasirinkimai, tai aišku, ieškoti europinio varianto būtent naujo skydelio, nu arba naudoto ir pirkti, sakykime, šitą parduotą amerikietišką, kažkiek pridėti ir nupirkti europinį, arba kauniečiai. Sako, man labai neblogai kauniečiai apklijuoja tiesiog lipdukais ir viskas. Prisegu dabar nuotrauką, iš pradžių man pasirodė, kad bleba, viskas labai kokybiškai, viskas super. Nu, kaip pasižiūrėjau, bent jau burbuliukų nėra, ta prasme, nesimato netgi, kad tai yra kažkoks lipdukas. Bet pasižiūrėkit, matot, viršutinis lankas yra originalus, ta prasme, jo jau negalima perklijuoti ir tenais buvo jau kitas suskirstimas. Apatinis lankas jau yra naujas užklijuotas ir tenais ten sakykime, 20, 40, 60, 80, 100 skaičiai atitinka tuos tas skiltis. Bet jeigu mes žiūrėsim į viršutinę dalį, tai tenais žiauriai netitinka. Iš pat pradžių labai susinervinau, galvojau, po galais ką čionais daryti, bet pagalvojau, kad iš pradžių bent jau įdėsiu taip ir reikia jūsų pagalbos. Draugai, jeigu kažkas iš jūsų draugų arba jūs patys užsiminėjat, pardavinėjat ir galite man surasti būtent F10-ukai ir turbūt full ledą, draugai, norėčiau jau dėt. Jeigu aš neklystu, turėtų pagal jungti, pagal viską atitikti. Jeigu žinot, parašykit būtinai komentaruose, ar mano 2011 metų F10 ne faceliftinis galės patraukti būtent tą jau faceliftinį full LED F10 irgi dashboardą, priekinį skydelį. Jeigu taip, tai būtinai tai parašykit ir duokit kokius kontaktus, norėsiu turbūt įsigyti šiek tiek vėliau. Pirmų laikų pavyzdžinėsiu su tokiu, bet man jis žiūri nepatinka, iš tikrųjų labai nemėgstu netgi. Tokios yra smulkmenos, bet reikėtų visgi tą viską sutvarkyti ir noriu full LED. Taip kad, draugai, laukiu komentaruose, ar tiks full ledas mano F10 ir jeigu tiks, tai galbūt turit kažkokių kontaktų, būtinai juos numeskit, draugai. Viskas. Draugai, aš noriu su jumis pasidžiaugti iš tikrųjų labai gerom žiniom. Paminot, prieš geras 3 savaitės aš skatinau jūs aukoti į mano sąskaitą pinigus, už kuriuos mes įsigysim kažkokių tai daiktų ir nuvešim arba vaikams, arba kažkokie tai šeimai, kurie neturi pinigų, neturi daiktų, bet jiems labai labai reikia arba daugiau vaikia šeimai. Ir iš tikrųjų noriu su jumis pasidžiaugti, kad per tas 3 savaitės, dabar beje jūs matot video, kiekvieną jūsų mokėjimą jūs turėtumėt pamatyti, mes surinkom daugiau negu 500 eurų. Ir šį kartą aš nusprendžiau, kad šiek tiek anksčiau sustabdyti visą šią akciją, kadangi pasikonsultavau su buhalterė, su apskaitininkė, ir man pasakė, kad galbūt, jeigu mes tai ir toliau vykdysim, mums reikės susimokėti tiesiog 15% sekančiais metais ir aš labai to nenorėčiau. Todėl bent jau šiam etapui mes sustabdom visą šitą akciją ir šitos pinigus pasižiūrėkit, ką mes padarėm. Iš tikrųjų, tai mes suradom 3 netgi šeimas. Visų pirma, mes suradom šeimą, kuriai nupirkom dvigulę lovą. Vėlgi, video ir nuotraukas jūs dabar matot, tai yra daugiavaikė šeima, kurioje iš tikrųjų trūko tiesiog labai paprastos lovos, kad vaikai galėtų savo ramiai ir saldžiai miegoti naktimis. Suradom kitą šeimą, tai 11, jūs tik tai susimastykit, 11 vaikų šeima. 3 iš jų yra suaugę, o 8 vaikai yra, ten sakykime, nuo 18 berods amžiaus iki pat tenais berods 5 metų yra mažiausias vaikas. Taigi, jie sakė, kad jiems nieko netrūksta apart gerų, šiltų, naujų batų. Tai mes už jūsų pinigus ir už savo pinigus kartu mes su jumis nupirkom 8 poras batų. Vėlgi, dabar matot ir nuotraukas, ir video jūs dabar matot. Labai geras iš tikrųjų gavosi darbas. Get all America.
to the hood, just stop by to say what's up. Labai ačiū. Boy ain't doing so tough. Even though you've passed going on for long years, still waking up late at night crying tears. Ir trečia šeima. Paminat, rugsėjo mėnesį vyko Europos krepšinio čempionatas ir tuo metu mes bendradarbiavom ir iki šiol bendradarbiavom su sibet.lt. Ir visus tuos uždirbtus pinigus, tai yra virš 200, šiek tiek virš 200 eurų, aš nusprendžiau būtent paaukoti. Man šie pinigai atėjo nelabai sunkiai, sakykime, man tiesiog reikėjo kelis postus padaryti ir viskas. Ir aš manau, kad tai yra labai geri pinigai, kuriuos galima būtų atiduoti gerai darniai šeimai. Ir mes tą ir padarėm. Mes radom dar vieną, tai yra trečią šeimą. Kurie visai neseniai persikrosti į socialinį būstą ir kuriai trūksta absoliučiai visko. Ir lovų, ir stalų, ir skalbimo mašinų, man atrodo, ir orkaitės absoliučiai visko trūksta. Ir mes nusprendėm, kad iš tikrųjų, kadangi tai yra daugiavaikė šeima, vėlgi mes nusprendėm padovanoti už tos pinigus, kuriuos uždirbom iš reklamos, padovanoti jiems skalbimo mašiną. Taip kad būtent šita vat, skalbimo mašina, kurią jūs dabar matot, tai būtent jau mūsų yra sąskaita. Mes uždirbom už reklamą ir aš manau, kad verta pasidalinti šitais visais savo uždirbtais pinigais, būtent su kitais žmonėmis. Draugai, ačiū jums, kad jūs aukojat. Iš tikrųjų, aš jums pasakysiu taip. Jeigu jūs nesat niekada davę kažko šiek tiek daugiau negu įprastai kitam žmogui, jūs nesuprantat, koks jausmas jūs aplanko. Aš jūs visus skatinu dalyvauti tokiose akcijose, ypač jeigu jūs pasitikit žmonėmis, tais žmonėmis, kurie renka pinigus, tai yra šiuo metu aš. Tai darykite tai. Jeigu turit iniciatyvos, turit laiko, turit šiek tiek kantrybės, turit kažkokių atliekamų pinigų, sakykim, lėšų, tai pabandykit padaryti ir patys tai. Iš tikrųjų, jūs aplankys nepatirti prieš tai jausmai. Tai yra labai labai gera. Atiduoti kažką, nieko kaip ir negauti, bet jūs gaunat labai labai daug. Taip kad, draugai, ačiū jums, kas dalinosi savo pinigais, kas įmetėte ir vieną eurą, kažkas, man atrodo, netgi dviesė, paaukojo po 100 eurų, tai yra didžiulis, iš tikrųjų, didžiulis sumas. Įsivaizduokit, 100 eurų žmonės paaukojo, tai yra labai daug. O mes, man atrodo, kas man norisi jau spalio pabaigoje padaryti arba kažkokį fondą, arba paramos fondą, arba kažkokią organizaciją, arba VŠI, reikia pasitarti gerai su apskaitininkais ir įrengti nedidelį fondą, kad mes ramiai savo galėtume rinkti pinigus ir dar šiais metais suspėtumėm kalėdų progą pasveikinti vaikus arba šeimas arba kažkokias tai organizacijas, galbūt ligoninės, galbūt vaikų globos namus. Tai yra tuos žmonės, kuriems iš tikrųjų reikia. Reikia ne pinigų, bet tiesiog daiktų. Labai labai paprastų. Drabužių, batų, skalbimo mašinos, šaldytuvų galbūt kažkam reikia. Galbūt kažkam reikia tiesiog čiužinio arba lovos, kad jie galėtų tiesiog išsimiegoti ir po to jau vykdyti gerus darbus. Skatinu visus jūs tai padaryti. Nes jeigu mes dabar mažiems vaikams parodysim, kad kažkoks dėdė su kažkokiais tai sekėjais, su kitais jam visiškai nepažįstamiems žmonėms padovanoja jam lovą, padovanoja jam vietą, kur jis galės miegoti, arba stalą, kur jis galės piešti, ruošti pamokas, mokytis, arba, sakykime, tą pačią skalbimo mašiną, kad jo mama mažiau apsikrautų ir daugiau skirtų laiko jiems, jie tai supras, kad tai yra gerai, kad būtent tokiu pavyzdžiu reikia sekti. Ir kada jie užaugs, kada jie uždirbs pinigus, jie irgi bus paskatinti būtent aukoti, būtent kažkam kitam padėti. Tai yra silpnesniems, bent jau tam momentu silpnesniems žmonėms. Ir auks dar viena nauja karta, kuri irgi užaugo ant tokių pavyzdžių. Taip kad, draugai, dalinkitės ir pamatysit, kad jums sugrįš žymiai daugiau.